97 ir 8. Radijo stotis RS2. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Apšerkšnyje mūsų žiemos balta, kur dairais ilgas pasakas mažiemus, seka pirkiai vakarais pusnių nuosnikštukai miega, aukso žuvis po ledu, bėga ragana per sniegą, nepalikdama pėdų. Sveiki gyvi, čia radio virtuvė atsidaro tokių Salomėjos Nėries eilėraščių. Ne visų, bet jūs, aš manau, daugumą jį žinot ir atsimenat, ar esat deklamavę, ar esat girdėję. Šiandien radio virtuvėje pyragaičių diena. Zita ir Kristina, sveikos. Labas. Labą. Malonu girdėti, Kristina, telefonu, bet vis tiek tu esi kartu su mumis radio virtuvėje. Ar prisimena tą eilėraštį? Puikiai. Nori, nenori, čia reikia jį prisiminti, tiesiog išlenda iš pasąmonės, kai tokia nuostabi žiema ir viskas apšerkšnyje, tai neįmanoma kitaip. Labai gražu. Labai gražu ir tokia artėja ta tokia šventinė nuotaika, kalėdos artėja, ar ne? Sulik pirmą žiemos dieną iš karto pasijuto, kad artėja kalėdos. Na, tikra tikriausia žiema, mas sniegas, tai va, ir pati ta nuotaika iš karto, nori, nenori, šventinė tokia. Šiemet žiema tokia drausminga, sulik žiema, kalendorinė žiema, taip, ir prasidėjo žiema, iš esmės tai taip buvo. Bet dar kokia graži. Ir labai graži, aš irgi šiandien pasižiūrėjau į tuos medžius, na, apšerkšnyje mūsų žiemos, balta, kur dairais, bet na, merginas, nu nejaučiu aš tų kalėdų. Nu, tai įpūskit man tą dvasę. Kažkaip tai mano ir artėja, žinau, kad artėja, bet na, kodėl, vat, būna taip. Na, o kodėl, turbūt laiško neparašyt. Na, laiško tikrai neparašiau. Na va, parašysit ir iškart pajūsit dvasę, tikrai pabandykit. Kalėdų seneliui, ar ne? Reikia pradėti namus puošti ir iš karto atsirasta nuotaika kalėdinė. Taip, ir aš vakar pagalvojau, reikia eglutės. Būtinai miškų kvepiančios, ne ten kokios plasmasinės pastatytos. Jo, nu plasmasinė, tai jau kažkaip nežinau. Aš taip vakar pagalvojau irgi vakare, kad reikia eglutės ir man reikia dviejų, nes vienos reikia mamai. O vienos reikia man. Ta prasme. Pavyzdžiui, kieme galima pasistatyti. Galima kieme, jo. Bet garantuotai tikrai pajustumėt šventinę dvasę. Ir iškart šventinę dvasę. Nu jo, jaučiu, kad šiandien man jūs ją įpūsit tą šventinę dvasę. Na. Įkvėpsim, įpūsim. Ar žinot, kad yra trys vyro išsivystymo lygiai? Ne, jūs žino daugiau, ar ne? Tai yra trys vyro išsivystymo lygiai. Vyras tiki kalėdų seneliu, pirmas lygis. Vyras netiki kalėdų seneliu, antras lygis. Ir trečias lygis, jis yra pats kalėdų senelis. Čia yra aukščiausias. Geriausias lygis, ar ne? Kristina, Kristina, tau, nu, ir Zitai turbūt jau tas lygis pats trečias, tai jau geriausias yra. Jo, ir jeigu dar dosnus kalėdų senelis, tai labai... Oi. Tikrai nebūna skupių turbūt kalėdų senelis. Vyras gal ir būna, bet kalėdų senelis tai jau ne. Bet vat reikia padaryti tą trečią lygį, kad jis jau būtų tuo kalėdų seneliu. Tai reikia stengtis visus metus, kad tas vyras pasiektų tą trečią lygį, trečią levelį, ar ne, kad jau jis būtų kalėdų senelis vasarą, pavyzdžiui. Nu. Ir vasarą tiktų kalėdų senelis. Bet nebus tas šventinės dvasios. Tai šiandien... Nu, avansu. Tai va, pavyzdžiui, kalėdų senelis kelionė į kokią egzotinę šalį, po palmėmis. O ko jau ne kalėdinė dovana? Ar nepastebėjot, kad mūsų visas gyvenimas iš tikrųjų, nu, nemaža dalimi yra avansu. Taip. Šventas dar vis tiek dvi savaitės geros liko, ar ne, o mes jau kalėdom gyvenam, iš tikrųjų daugumą. Tai reikia puoštis ir reikia čiauktis. Na va, tai aš sakau, avansu gyvenam. Oi, tai šiandien ir kalbėsim apie kalėdas, turbūt didžiąją dalį tos virtuvės pokalbių. Tinka? Tinka.
Dovanos. Taip, jeigu dovanų bus, tai žinoma. Na ir po pertraukėlės aš jūsų paklausiu, iškart išduodu, tai kokių dovanų tikitės? O dabar pertrauka. 97 ir 8 FM. Čia RS2. Šiaulių radijas visiems mąstantiems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Čia radio virtuvėje šiandien pyragaičių diena, tokia vis tiek prieš kalėdinė diena, kaip bebūtų, nors dar liko kelios savaitės iki kalėdų. Šiandien Zita ir Kristina radio virtuvėje skirto per pertrauką tuos pyragaičius. Pyragaičiai kalėdiniai. O aš bandelės. Tai va taip, ir toks anekdotas merginos. Aš savo mylimai prieš kalėdas po eglę dovaną palikau. Apsidžiaugė. Na, dar neaišku, ieško, miškas didelis, eglių daug. Tai va, tai kaip su tom dovanom kalėdiniam? Jau turit, jau apsisprendėt, ar apskritai ruošiatės dovanoti kažką? Nes, na, būna visai, ar ne? Būna ir šiaip pirmos man iš tikrųjų gal tokias prieš kalėdinis toksai pasiruošimas, kada aš jau faktiškai viską turiu susipirkus. Tai būdavo visą laiką, čia ne paskutinę dieną, puoli ten, ką jau sugalvoji nuperki, tai dabar jau viskas supirkta, reikia tik pakuoti, kažkaip man tai labai jaučias tos kalėdinis. Tu pasiruošiai, ar ne? Taip, kaip niekad anksti. Kristina, kaip tu? Ir aš pasirašiau, jau beveik visiems turiu dovaną, o kam dar neturiu, jos yra pakeliui, arba labai apgalvota dar mintise, bet ir liko. Tai kad jau ne vienas neliko, bent mintimis nepagvos. Brangios tas dovanas. Okay. O priklauso kam? Ir žodžiu, yra ir brangių, aš taip suprantu, ar ne? Nu, labai brangių tai tikrai nėra. Nes man per daug būtų, jeigu jau reikėtų visiems supirkti brangias dovanas, tai ko gero reikėtų man dar vieną darbą turėti. Na, gal ypatingiam. Na, supratau. Na, Kristina, tes, kaip ten... Pas mane visi ypatingi, tai nėra ko išskirti. Kristina, ypatingiam žmonėm tai ir ypatingos dovanas, ar ne? Taip, tikrai taip. Na, aš taip suprantu vis tiek, va, šiemet jūs buvo tokios racionalios moteriškės, jūs iš anksto pasirūpino dovanom, apgalvojot apie tą žmogų, kuriam dovanosit, kaip bebūtų, ar ne? Taip. Būtent galėtumėm pradžiuginti būtent konkretų žmogų. O pačios, kokių dovanų tikitės? Na pačios, vat, na kokių? Na, aš tai šiemet ne kalėdų seneliui rašiau laišką, o snieguoliui, nes labai taip naiviai tikiuosi, kad jį bent kaip moteris mane supras geriau, nes su to kalėdų seneliu, tai žinot, kaip. Nusivylus esi kalėdų seneliais, ar ne? Kristina? Ne, nusivylus, tiesiog tikiuosi, kad snieguolė supras geriau. O iš tiesų, tai jeigu jau rimtai, tai, na, aš ko gero pati savo pasidovanojau dovaną, tie, kurią svajojau kokį bent 2 ar 3 metus. Na ir galvoju, kiek aš čia besvajosiu, reikia pasidovanoti. Žinoma, tai yra paslaptis, ar ne? Bet gal gali išduoti, na, neturiu aš tos dovanos. Na, bet iš kokios ryties ten ta dovana, čia parfumerija, čia daiktas kažkoks. Ne. Parfumerija 3 metus tikrai nesvajosi. Ferrari. Oi, ne, tokių svajonių irgi net. Nu, tai kelionė tada. Irgi ne, kur kas kuklesnė, žemiškesnė ir tokia gan praktiška dovana, kurią naudosiu visus metus kiekvieną dieną. Tai čia buityje? Ne buity, bet va, tiesiog ne buity, bet kasdienybė. Mielas, šildantis, geras, malonus ir brangus. Tai chalatas. O jo irgi dėja naujo reikėtų. Bet ne chalatas. O Zita, tu kaip? Aš tai... Man tos dovanos, kaip pasakyti, nelabai jau ir reikalingos ten materialiniai dalykai. Aš tai norėčiau pačio kalėdų senelio dovanų.
Nu, kad pats būtų, ar pats ne? Pats būtų, jo. Kad ateitų, padandrautų. Pati geriausia dovana. Jo, jeigu geras kalėdų senelis, jau galėtų ir su visam. Galėtų ir be dovanų būti pats tai, geriausia dovana. Materialinių dovanų tikrai nereikia. Tai čia prieš pertrauką kalbėjom, tai yra jau trečias vyrų lygis, levelis tas, kai jau vyras yra kalėdų senelis. Ir tada man visus norus pildo. Jo, visus metus. Visus metus. Bet tikrai jau būtų kalėdų senelis. Na, bet... Ką čia vieną kartą metuose tai gau dovaną? Nu, tai taip, aišku. Iki kitų kalėdų. Kitam kalėdom kitas kalėdų senelis. Na, aš, dar geresnis. Aš tai tiesą sakant, jau savo pasidovanojau irgi. Bet tokį irgi praktišką dalyką, pats savo. Na ir kokį? Nu, vakar nuvažiavau vieną parduotuvę. Na, tai yra tokie vyriški reikalai, įrankiai, gana brangus įrankis, meistrauti. Tai norėjau pasakyti, ar tu, Arūnas, keis profesiją? Ne, aš nekeisiu. Ne, aš manau, šiaip tai samtis. Ne, samtis tai yra, na, tokia medžio apdirbimo įrankis, kuriuo aš labai norėjau, kuris man labai patiko ir ten galima gražių dalykų padaryti su juo. Na, jis yra gana brangus, šiaip, palyginti. Bet aš savo pagalvojau. Žiūrėsim parke pristatė skulptūrų. Man sunus taip ir pasakė, čia tėtis savo kalėdų dovaną pasidovanojo. Sakau taip, tai ką čia meluosi. Nu, dovana, tai dovana. Jo. Na, kas kitas geriau palepins ir žinos, ko būtent reikia, ypatingai, jeigu laiškų šiose nerašot, tai iš kur čia žinotam kalėdų seneliu? Laiškų aš tiesą sakant jau seniai nerašau. Dabar SMS'us rašo. Na, bet tie vaikai, pavyzdžiui, na, tai jie tikai va tom kalėdom, jeigu suaugusiai jiem pristato, ar ne, tą visą šventę, jie tikai laukia, iš tikrųjų tie mažieji mūsų. Tik ir laiškus rašo. Jo, tie mažieji mūsų, tai yra, man tai būdavo faina ir tokia šventė, kai mažyliai rašo laiškus. Nu, tėveliai ten paskui juos siunčia, neva, dažnai. Jo. Nu, taip, ir paskui tos dovanos atsiranda, ne? Aš ir prisimenu vaikystėj, kad jau būdavo ateina kalėdos ir sako, kalėdų senelis bus. Tai net stengdavomės naktį atsikelti ir pažiūrėti, ar iš tikrųjų ateina tas kalėdų senelis. Ir ne, tai pramėgi. Niekaip nesulaukdavo. Atsibundi, jau žiūri dovanos, po gale sėdi. Ir čia iš tikrųjų reikia dėkoti savo tėvams, nes tėveliam, taip, mamom ir tėčiam. Ir būdavo, sako, per kaminą ateina jau ir galvoju, nu kaip jis per tą pečių, ten įlenda, tai koks jis suodinas turi išlysti iš to pečiaus. O išlenda švarus, ar ne? O jo. Ir dovanos švarios nesuodinas. Oi, kažkai. Būtent. Na. Ankstesni laikai tokie buvo Lietuvoje, nu, buvo čia prieš keliasdešimt metų, tie sovietiniai laikai, ar ne, kai mes labiau švesdavom naujuosius metus, ar ne, dabar jau mes labiau švenčiam iš tikrųjų kalėdas. Man tai yra šeimo šventė. Nežinau, kaip jum, apie tai sužinosim po pertraukos. 97 ir 8 FM. Čia RS2. Šiaulių radijas. Visada žvaliems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Sveikatos apsaugos ministerija įspėja tarp kalėdų ir naujųjų metų būtina daryti pertrauką. Visom prasmėm. Kristina ir Zita šiandien radio virtuvėje, pyragaičio diena. Aš kažkaip abejoju, ar čia jau visom taip reikėtų padaryti tą pertrauką. Zita aš galvoju, kad jie šefas įspėjo, nes sveikatos apsaugos ministerija. Zita užsivedusi ryškiai šiandien šiemet prieš kalėdas. Aš kažkaip valgyti tai noriu ir šventinių laikotarpį. Aš, Zita, į tave pasižiūriu, galvoju, nu jau ir man laikas tą dvasę pajusti kalėdų. Tai jau pats laikas. Kristina. Kad nepavėluotumėt paskui su tą dvasę, žinot. Tai jau kaip po naujųjų. Tai jau. Tik ateina dvasė
žiūri, kai jau nauji metai pasibaigė? Na, iš tikrųjų, Kalėdos yra religinė šventė, šiaip jau. Ar apie tai pagalvojat? Taip. Taip? Nu, kažkiek tai. Kažkiek tai. Nes... Na, yra buvę, kad kol buvo ne karantino metu, kai tų apribojimų tokių nebuvo, nu, tai ir atekė ir iš vakaro, ir kūčių vakarą būti tuose, dalyvauti bernelių mišiuose ir paskui kalėdų rytą. Tiesiog buvo tokios aplinkybės, na, tai iš tiesų yra kažkas, tai labai nauja ir įdomi patirtis, tai iš tiesų yra kažkas stebuklingo. Iš tikrųjų, tai yra, na, labai gražu. Aš esu irgi tą nekartą patyręs ir prisimenu, leidžiu savo prisiminti visus laikus. Iki nepriklausomybės, po nepriklausomybės. Aišku, tai skiriasi, nes mūsų šeimoje, pasakysiu tai paprastai, ar ne, Kalėdos buvo švenčiamas, buvo kūčių vakaras, bet jis nebuvo taip, na, triukšmingai švenčiamas. Na, tokie laikai buvo, ar ne? Irgi būdavo, ir kiek aš pamenu, visą laiką ir mama mus ir į bažnyčią vesdavosi tuo šventiniu laikotarpiu, nežinau, man tai kažkaip ta bažnyčia anksčiau gal ir nebuvo taip, bet dabar, pavyzdžiui, man net patinka nueiti, tas giesmės gieda, toks kažkoks nusiraminimas, susikaupimas ateina, nu kiek ten tiki, kiek netiki, bet kažkaip vis tiek ramina tenai. Vat man labai patiko, ką pasakė Kristina ir ką Zita pasakė, ta prasme, tai nėra vartojimo šventė, iš tikrųjų, tai nėra dovanų šventė, tai yra svarbu dovanos, bet tai yra, dovanos yra džiaugsmas. Ne, kiek dėmesys, ta prasme. Dėmesys buvimas kartu ir tos kalėdinės dvasios pajautimas yra buvę net vienais metais, kuomet kalėduoti atvyko kunigas į namus, tai irgi labai, na, va, įkvėpė tikrai tos kalėdinės dvasios ir tai buvo tokia pirma patirtis ir iš tiesų tai tikrai kažkas labai, labai naujo nepatirti ir tos šventės visai kitokia prasme gauna. Nuo to lėkimo, skubėjimo, dovanų rinkimo, kartais netgi va taip atmestinai, ai, beleka ir bus gerai, kad tik būtų ir padovanoti, kad tik tai būtų. Tai va to įnešė tos tokios ramybės, susikaupimo iš tiesų ir to tikro švenčių laukimo, to stebuklų laukimo ir uždegė tą ir iš tiesų netgi gan stipriai pakeitė požiūrį ir tą švenčių išjautimą ir išlaukimą. Na, nu, tai pasakė, Kristina, ištirpau iš tikrųjų, nes, na, man irgi, vat, Kalėdos nėra, man nėra dovanų metas, iš tikrųjų, šiaip paėmus, plačiaja prasme. Man norisi to tokio, nu, tikro pabuvimo, tikro pagalvojimo apie savo artimus žmonės, va, man yra toks metas. O mes tai iš vis tokia jau net tradiciją turim, visi mes suaugę, jau mūsų ir vaikai suaugę, jau ir anūkų turim faktiškai beveik visi ir visada mes kūčias ir kalėdas sutinkam tėviškai, dedam didelius stalus, puošiam eglę ir visada visa šeima susirenkam, taip kad tas stalas pastoviai platėja, didėja, bet tai yra labai smagu. Bet tai yra ir yra tikroji šeimos šventė, kai susirenka visi patys artimiausi, visa pati artimiausia giminė. Bet tai ir yra stebuklas. Ne, bet būna, kad nesusirenka tie žmonės, ar ne? Nu, mes visada tai susirinkom, kad ir buvo karantinas, neleido važiuot, bet mes, kai sakant, vis tiek susirinko, tai ne. Pabėgom. Vis tiek mes visi suvažiavom vidurį nakties, ta prasme, bet mes vis tiek atvažiavom visi. Aš kažkaip tai, na, ta metų sandūra, ar ne, jinai tokia simbolinė jau savaime yra. Ir kalbu apie tai, kad mes daug ką prisimenam, ką praradom, ką įgyjom per tuos metus. Taip, taip. Na, toks atibendrinimas metų išeina kartais net ne ties, kaip sako, apie gimtadienį būna, ne, man tai tokioj metų sandoro, tos filosofinės ir egzistencinės mintis, tokia vos ne metų ataskaita. Tas toks, va, susidėlioji tarsi, inventorizacija metų. O, susitikimas. Kas gera, ar kas negera. Dabar, kaip sako, auditas. Auditas, revizija įvyko, suskaičiavom, na net ne tai, kad suskaičiavom, pavyzdžiui, man tie metai buvo iš tikrųjų asmeniškai tokie įvairūs. Buvo daug tokių gerų dalykų, bet buvo labai daug blogų dalykų.
Ir aš va dabar svarstau, kaip aš jums sakau, kad aš nejaučiu tos kalėdų dvasios, tai vadinasi, aš svarstau, aš dar tam galvojime savo esu, kaip čia teisingai pasakyti. Man tokie sunki metai buvo pernai, labai tokie sunkus tie metai ir tos kalėdos irgi buvo tokios jau gan niūrios, sunkios. Bet dabar va, toks ir yra, kad kažkaip va, tie metai man ir davė tokį lūžį, kad aš jau įsivertinau, kas man gyvenime yra svarbu, ko aš noriu, ko man reikia. Ir ta prasme, dabar aš va, būtent jaučiu tas kalėdas žymiai anksčiau, negu kad visada jausdavau. Ach, tau vadinas taip reikia iš vidaus, ar ne? Taip, to man nori. Toks jau toks atsigavimas, toks susidėliojimas savo prioritetų, kas man yra svarbiausia, ko aš iš tikrųjų iš gyvenimo noriu ir o ne tai, kad kažkur kažką, kad tik kažkas ten jaustus gerai, kad tik tai kažkas nesupyktų. Dabar yra, ta prasme, mano prioritetai tokie, kad dabar svarbiausia esu aš. Pati. Taip, reikia, nutariau taip, kad viskas susidėliojo taip, kad reikia pradėti save mylėti. Vat, Zita, aš taip suprantu, jinai jau švenčia kalėdas, taip, ar ne? Taip, ir tas va toks vidinis susidėliojimas, tokia vidinė ramybė, va čia ir yra pats aiškumas. Geriausias. Aiškumas, taip. Ir tada jau tu žmogus jautiesi, kad tikrai jau dabar vat atėjo laikas, kai tu nori gyventi taip, kaip tu nori gyventi. Ach, gaila, kad tos moteris negali būti katalikų kunigais, vat, pavyzdžiui, Zita, tai tikrai galėtų. Galėčiau, įkvėčiau. Laisvai. Na, Zita ir Kristina šiandien pyragaičių diena radio virtuvėje, o po pertraukos mes dar susitiksim. 97 ir 8 FM Radio stotis Erastu. Visada smalsims. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O mes tiesos ir neieškom. O radio virtuvėje šiandien artėjančios kalėdos, pyragaičių diena, Zita ir Kristina šiandien radio virtuvėje. Ir aš labai džiaugiuosi, kad mes nekalbam, labai nedaug kalbam apie tas vartojimo tokias kalėdas. Ar ne, mes kalbam apie tai, ką mes mastom. Zita, kaip reikia susikurti kalėdinę nuotaiką. Kristina, nu pavyzdžiui, vat, tu jau žinai, ką pasakysi savo artimiausiam žmonėm, bent mintise. Na, kaip? Kartais garsų nepavyksta, nemokam kartais, kartais ne, negalim. Ne, kiek mintise susidėlioja ir iš tikrųjų kartais tiesiog reikia išsilaisinti ir vato tokį pasakyti, ką kartais lėti atrodo nejauku, nepatogu pasakyti gerą žodį, bet vat per šventas. Na, tarsi išeina savaime ir noris pačiam būti geresniu, bet ta šventinė nuotaika tokia tarsi įpareigoja įvairi galina pasakyti ir tiesiog padėkoti patiem artimiausiam už tai, kad yra. Dar taip yra sakoma, kad na, iki kalėdų, iki naujųjų metų čia kaip kam pavyksta, bet skolos reikia gražinti, ar ne? Tos skolos būna įvairios. Taip, visokios. Įvairius. Ir moralinės, ne tik finansinės, bet ir moralinės. Kristina, turi skolų? Paprastai paklausiau. Ne finansinių. Jautiesi skolinga, ta prasme, ne apie pinigus kalba dabar. O, jaučiuosi, bet aš tos skolas dar šiemet grįžinsiu. O, nu va tu tvarkingai. Aš, pavyzdžiui, irgi taip pat jaučiuosi, kad nu kažkur toks jausmas vis tiek, kad ir nedidelė ta skola galbūt, bet nu, jaučiuosi skolingas. Ir aš tą irgi ruošiuos padaryti. Na, kartais tiesiog atrodo jautiesi skolingas va, gero žodžio palaikymo, dėmesio. At atrodo tiek nedaug, bet atrodo žadi per visus metus. Čia visai neseniai sutikau draugą, su kuriuo iš tikrųjų mes esam draugai, bet nebendraujam. Ir nebendraujame jau gerą 20 metų. O, geri draugai. Bet jausmas tas yra, iš tikrųjų, jisai niekur nedingo.
Aš žinau, kad tas žmogus, aš jam bet kada galiu paskambinti, bet, na, mes gyvenam galbūt skirtingus gyvenimus, bet aš jį sutikau prekybos centre ir aš tai pasakiau, mes privalom tiesiog kažkaip tai susitikti, taip mintise pagalvojau ir garsiai iš esmės pasakiau. Nu, būna taip, ar ne? Būna. Tai va, tokias moralinės skolas reikia gražinti. Ir... Ir kalėdos yra tinkamas metas, iš tikrųjų. Tas tinkamiausias. Na, gerai. O aš stengiuosi tas skolas visais visus metus. Rodė dėmesį, pasakytų savo, sakykim, artimam, ten, kad jisai yra man brangus ir kažkaip savaime tas viskas gaunas. Na, gerai, dabar vis tiek šventės yra... Tos eglutės būtinas namuose, ar ne? Man tai būtinos. Na, tai gerai, vat jau turit namuose? Aš savo dar neturiu, nes visada puošiu gyvą eglutę ir neskubu puošti, kad nebūtų, kad ant kalėdų visi spigliai nubyra. Būna taip. Tai ne, nėra buvę, stengiuosi nejudinti, jei pajudinčiau, ko gero nubirėtų. Bet man turi būti gyva eglė. Negaliu pakęst dirbtinių, ta prasme, eglių, ten dirbtinių puokščių. Jeigu pas mane ir yra dabar tas advento vainikas vadinamas, bet jis pas mane yra džiovintos gėlės, džiovinti dalykai, sakykim, nu tie kaštonai, viskas, tikri kas yra gamtoje. Nesintetiniai. Ne, niekada nededu jokio sintetinio... Va, žvakės tik tai ir tos pačios jau... Bičių vaško. Ne visai iš bičių vaško. Nelabai ko gero ir būtų dabar tokių jau normalių nusipirkt. Kristina, tu jau turi eglę namuose? Na, eglės dar ne, bet tam tikrus kalėdinius atributus jau šeštadienį, nors ir daug dirbau, bet vis tiek grįžusi po darbo, pajutau tą kalėdinę dvasią ir tiesiog va, buvo čia ir dabar ir buvo prisiskynio eglių šakų ir pynio tikros eglės gyvus natūralius tas kvepiančius vainikus. Na ir ta kalėdinė dvasia iš tiesų pasijuto. Taip pat įliejau žvakes, natūralaus ojų vašką. O, čia jau. Gyvų šakų, tas gyvas vainikas, žvakės, ir ta tokia nuotika, eglutė dar bus. Daugybę metų neturėjau tikros gyvos, dėl tam tikrų aplinkybių eglutės, o šiemet, aš žinau, kad aš ją tikrai turėsiu. Ir šito laukiu, tikrai kaip tas vaikas. Kalėdinės stebuklų. Ir žinau, kad tikrai bus. Aš kažkaip tai pritariu, jum kažkaip norisi gyvo daikto, tu prasme, ta eglė, jinai skleidžia savo kvapą ir jeigu tikra eglė, jinai skleidžia. Tai tada ir gaunas tokia, kad atrodo jo. Tos tikros kalėdos. Įeini į namus, ar ne, ir tu užuodi jau. Ir kvėta. Tai tie spigliukai pakreipia natūralu. Gaila, merginas, bet mūsų radio virtuvė turės užsidaryti, kaip ten Salomėja Neris rašė, čia senelė užusnūdo ir jos pasaka baigta. Pratesim sekantį trečiadienį. Prisimenat jūs. Ačiū, Kristina, ačiū, Zita, kad buvo toj prieš kalėdinį iš tikrųjų laidoje mūsų radio virtuvėje. Kažkaip norėtųsi dar pašnekėti apie kalėdas. Jo, pasidalintais, va tokiais šiltais įspūdžiais. Na, viskas, ačiū, o klausytojams, kaip visada sakau, radio virtuvė, linkė jums gero apetito, iki. Ate. Iki. 97 ir 8. Radio stotis RS2.